Važiuojam. Taigi, mes vėl čia. Šiandien nusprendžiau, kad šią savaitę vesiu šiais metais paskutinę. Liks iki to 100 laidų. Iš 100 laidų liks 16, jeigu gerai moku skaičiuoti. Ir po to vesiu galbūt kitais metais. Paliksiu tau 16, tai gausis, kad tai yra 4 savaitės, oi, 3 savaitės po 4 laidas, kada aš pravesiu, jas nežinau. Todėl naudokitės progą, naudokitės, ką galiu duoti, tai uždavinėkite klausimus, būkite aktyvus, tada gaunu dovanų, knygas, mokymus, taip toliau, tai, kas ateina natūraliai man, neturiu kažkokių iš ankstinių ir taip toliau. Čia, galima sakyti, galbūt darau ir pardavimus kažkokius, tai, bet iš esmės noriu duoti jums bendrą supratimą, kaip vyksta ir kas vyksta mūsų gyvenimuose, kad mes nedarytume tiek daug klaidų, mes jų darysime, bet kad mažiau darytume, kad būtų aiškumas ir be abejo, jūs turite irgi suprasti, ko aš mokinu, tai yra pirmiausia, aš nemokinu to, ko mokina kiti, ne iš principo, nes nebūtų logiška. Ir antras dalykas, aš mokinu koncepcijos, aš mokinu globaliai. Jeigu jūs norite išmokti, kaip parduoti, kaip šiandien užsidirbti 100 eurų, ne. Ir šiandien kaip tik aš noriu pakalbėti apie tai, apie trumpalaikius ir ilgalaikius sprendimus versle, taip pat kaip surinkti, kaip kaupti ir kaip padaryti ir kas tai yra investicinis kapitalas, kas yra aktyvai, tai yra aktyvus, tai yra, nežinau, reikėtų net išversti, kas yra tas kapitalas, kuris jums neša. Išlaidysiu irgi daugybę debesų, kurie nesupratimas yra investuok, turėk, pasyvės pajamos ir taip toliau. Tai aš, aišku, be abejo mokinuosiu iš didelių žmonių ir taip pat džiaugiuosi, kad iš esmės pat prieš porą dienų patvirtino, kad vis tik tai mes dalyvaujam ir būsim žinomam visam pasaulyje, turintiem peržiūrių beveik 1 milijardą žmonių. Taip, mes važiuojam su mūsų komanda, su vienu geriausiu Lietuvos lenktynininku Monte Carlo ralyje. Bus smagu. Bus tai sausis, turiu 10 dienų praleisiu Monte Carlo sausio. Galėsiu žiūrėti per televizorių, gal pamatysite. Taip, be abejo, tai tik tai antros lenktynės, todėl nesitikėtis, kad laimėti ten pirmą ar ten trečią vietą, reikia realistų būti, bet svarbu sudalyvauti, susipažinti su trasą, ir plus kontaktai, dar kartą kontaktai. Taigi, o dabar, kaip vis sekasi jums? Tomas, matau, uždavė klausimą, atsakysiu, bet parašykite man, draugai, kaip jums sekasi? Kaip jums sekasi? Vat iš tikrųjų, sunku atsakyti, platus klausimas. Bet atsakykite, žinot, va čia. Aiškiau gyventi, sunkiau gyventi, kamuoja tos tokias kasdieninės problemos. Ar vis tik tai pradėjot matyti tą šviesą tunelio gale, ar vis tik tai galvoju tiek daug visko ir nežinau, ką daryti. Parašykite tiesiog paprastai, žmogiškai, žinot, aš tada galėsiu suprasti, apie ką man vesti sekančias laidas arba paruošti tas paskutinės 16, ne, nes mes įskrendam su žmona pas draugus į Italiją, į Turiną, po to Milanė švesi naujus. Ja, nu, tiesiog, iš tikrųjų nieko ypatinga. Todėl, kaip ir nieko ypatingo, bet nežinau, gal daugumą norėtų taip gyventi, aš nežinau. Aš gyvenu, kaip aš noriu, aš to džiaugiuosi ir kitiem rekomenduoju. Ir kitiem rekomenduoju gyventi taip, kaip jūs norite. Oi, palaukit pas mane čia tokį. O, dabar geresnė kokybė. Apsidraudžiu, visada rašinėjau jums video ir su kamera, kad jeigu nedėvė užluš Facebook'as, kad nepraeitų visą tai. Taigi, draugai, parašykite, kaip jums sekasi. Man iš tikrųjų tai rūpi. Aš nesistengiu būti geras, nesistengiu būti fainas, tai kelias į niekur. Irgi to nedarykit, bet vis tik tai man įdomu, nes dėka jūsų aš augu, dėka jūsų aš randu sprendimų. Jums taip pat. Gerai, kol jūs galbūt parašysite, už ką aš būsiu dėkingas, bet jūsų laisva valia, kas nerašo, dėdat laiką. Dėdat laiką, pasidalinat. O aš einu tada prie tėmų, bet noriu pradžią atsakyti. Pas mus vėlgi artėja Kalėdos, todėl aš noriu jau viską šią savaitę ir tiesiog švieskite, pabūkit šeimą, aplankykite savo giminės, nuvažiuokite, nežinau, kapinės. Taip toliau, šiaip stengitės būti nestandartiškai. Mes gal net šiais metais pirmą kartą gal nepuošėm eglutės, pavyzdžiui. Nu, nežinau, kaip pasakys moteris, bet sakau, spręs, bet įskrendam, uždžius ir taip toliau, kažkaip galvom galvot nedarysim. Kažkaip kitaip. Taigi, atsakysiu klausimą, kol jūs parašysite. Nu, be abejo, suprantu, kad kai kas gal man skambės kaip, tai,
kažkas skundžiasi, bet nebijokit to, nes aš žinau ir save žinau ir visus žinau. Labai sunku šitie dalykai, kad tu negalvotum apie tai, kas nepavyksta, galvotum apie tai, kaip tai spręsti. Labai sunku matyti tik pliusus, nematyti tų minusų, nes minusai yra ir aš manau reikėjo analizuoti. Taigi, kaip nesibijoti rizikuoti kurti verslą, Tomas klausia, kaip nebijoti turbūt, ne? Tomai, pirmas dalykas, rimtai, aš dabar iš širdies atsakinėjau, kaip man yra. Aš manau, kad labai yra gerai bijoti. Nes jeigu būsi be baimės, sužudysi savo gyvenimą, savo šeimos gyvenimą, jeigu turi šeimą, jeigu nesidien, pavyzdžiui, ne, prarasi pinigus ir prarasi 20-50 kartų, nes esi be baimės ir drąsus. Todėl bijoti nėra blogai. Jeigu Tomai neįsivedęs, tada bijoti būtina. Jeigu būsi vedęs, gali nebijoti drąsus, nes turėsi saugiklį, tai yra tavo žmona, nes moteris atsargesnės. Visada atsargesnės ir būtų keista, kad moteris sakytų, davai, varyk, rizikuok, parduodam viską. Nu, būtų keista. Tai vat vyras, žmona, moteris visada sako, ne, neblogai gyvenam, ramiai, taip toliau. Tai yra gerai, tai jūsų saugiklis. Todėl bijoti reikia. Toliau, baimė turi būti ne blokas, ne stabdys, o būdas suprasti, kad jeigu jūs bijote adekvačiai, jūs galite sakyti, gali nepavykti verslas. Nogi gali. Nu, gali nepavykti. Dabar galvoti, o ką man padaryti, kad pavyktų? Aš žinokit, jeigu esu tikras, kad man pavyks, daugybė dalykų mano gyvenime pavyko, kai aš planuoju. Net šiais laikais, nu, gal man to patirtis leidžia, kaip, bet kuo toliau, tuo daugiau mano prognozės pasitvirtina. Tai yra aš pataikau į tašką. Tai nereiškia, kad ten 100 smulkmenų, bet aš 100 smulkmenų nenoriu, aš turiu globalius planus. Ir tos smulkmenos aš jų neprognozuoju. Nepavyko ten kažkur tai padaryti, sudalyvauti, tai nebuvo tas didelis planas, suprantat. Tai yra kažkokia globali vizija, didelė vizija, ne? Ir aš nekreipiu įdėmėsi į smulkmenas, todėl man daug lengviau gyventi. Šiandien aš apie tai ir kalbėsiu. Tai yra psichologiniai dalykai, energetiniai, emocionalūs ar emociški dalykai, kurie atsiliepia mūsų gyvenimo kokybei. Todėl toks mąstymas jis išlaisvina. Ir žinokit, aš iš tikrųjų bijočiau žmonių, kuris sako, ne, tai negali nepavykti. Tirpa, jo, tai negali neįvykti. Pasakyčiau, ne, viskas, aš nedaryčiau. Nes teme visada yra rizika, visada yra verslė ypač. Kas bus, jeigu nepavyks? Pasakymo 5 punktus, kodėl tu turi pavykti? Nu, žmonės dažnai, jeigu įtikia idėją ir jie nori, jie iliuzijoje, jie toj pozityvioje emocijoje, jie sako, wow, jėga, čia super, bus pardavimų, bus faina, wow, ok, super, gerai, 5 punktai, kodėl to pavyks. Dabar 5 punktus, kodėl nepavyks. Ir žmogus, oi, nu, kaip gali nepavykti, viskas, ate, aš nedarysiu tokio žmogų nieko. Jis neadekvatus. Neadekvatus tai yra nesuvokia balansu. Būna atvirkščiai, sako, oi, verslą padaryti neįmanoma, aš jį irgi nedarysiu, aš jį neįtikinėsiu. Kad tai neįmanoma. Kaip ir to pirmo, neįtikinėsiu, kad kaip gali nepavykti. Žmogus jau neadekvatus. Turit aiškiai suvokti. O dabar kriptovaliutos, tas pačia tema. Reikia aiškiai suvokti, kad jūs pinigus kaip į kazino, iš esmės. Taip jūs galite bandyti ten į 10 valiutų investuoti, ten išimti, laikyti savo hardiską ar fleškutį, ne, kad neliktų ten, kad nebūtų birža. Tu gali 99%, bet yra 1%, kad viskas užsidarys. Valstybė susitars, priims įstatymą, bam, ar ten kažkas bankrutos. Tai jau dabar vyksta tokių dalykų. Suprantat? Todėl, Tomai, viskas gerai. Jeigu tu bijai ir vis tiek tu eisi, tai tu būsi labai labai apsaugotas. Tu labai daug kartų pagalvosi. Aišku, čia yra pinklė viena, kad nedarysi, nes bijai. Bet čia jau, nu, todėl aš manau, kad bijoti yra protinga. Bijoti yra gerai. Ir kai mane klausia iš mokykloje, kai jūs dirbate su savo baimėm, su nepasitikėjimu, žmonės būna pataiko tokias pinklės, kad sako, pas mane aš vis randu, sako, pas save baimę. Sakau, teisingai, jinai bus, kaip bus, tai aš neturiu išsivalyti nuo tos baimės, nuo tos energijos, kurie vadinasi baimė, jausti ją ir gyventi, kaip, taigi tavo mokymuose mes dirbam su tomis valomis, pasitikėjimas, stiprinam drąsą, ryštą, jo, atkaklumą, nuoseklumą, ten, jo. Sako, taip, tu dar bijot, kaip bijot, sako, nu žiūrė, jeigu dabar tu būsi visiškai be baimės, tu gali imtis tokių dalykų, kurių tu nesupranti. Ir tu susižalosi, nu turi menį, bankrutuosi ar kažkas tau atsitiks. Todėl tau baimė reikalinga šiam gyvenimo etape, kad tu bijotum imtis kažkokių dalykų, tarkim, kad ir parduoti tą patį ten, nežinau, būtą ir investuoti verslą. Nes tu be baimės. Nu, kitas sakys, kvailys, ne kvailys, neturintis, jo, tas baimės.
Bet tau augant, suvokiant, tarkim, verslumo principus, ne, kas yra kas, kad galbūt iš tikrųjų geriau iš pasyvaus namo, kuriame tu tik gyveni ir kuris kainuoja, tarkim, 100 tūkstančių eurų, padaryti aktyvą ir uždirbti iš jo, tarkim, 40% į metus. Suprantat? Ir nuomotis dar namą ir dar kaupti kapitalą. Opa! Bet tam reikia gi mokėti. Jūs suprantat, kaip vat yra? Ir ar reikia baimę pirmą etapę? Taip, gerai. Nes tu šiek tiek, nu, tu prisibijai, jau gal nepavyks. Ir puiku. Ir todėl, sakau, idiotai yra, kur pozityvė, viskas faina, iš tikrųjų, jie nieko neturi, nes jie nieko neturi. Pranat, tai todėl čia yra ir taip pat blogai, kada visi visko bijo ir nieko nedaro. Pranat, jie irgi nieko neturi, ne, kaip keista. Va čia, bet, sakau, yra balansas. Todėl, sakau, aš savį irgi taip pat gaudu. Jeigu man viskas atrodo idealu, tai, žinokit, jeigu aš nerasiu kažko, ką to, dėl ko gali neįvykti, žinokit, aš, nu, 10-100 kartų pagalvosiu prieš daryti, gal net nedarysiu, nes, nu, taip negali būti. Taip pat aš su tom kriptovaliutom, taip pat aš analizuoju ir aš tol mokinsiu ir analizuosiu ir tik tada investuosiu, kai aš pamatysiu visą tai, nes man dabar kas vyksta, tai yra tiesiog kosmosas, nes man nelogiška. Taip, aišku, yra daug, kad gali bankrutuoti, ten dykti, išsitrinti, pavokti, nuhakinti ten, nu, daug dalykų. Tai aišku, tai jau balansuoja, jau galima tai daryti, aš jau tai darau ir taip toliau, tai bet, nu, bet principinis dalykas, ne toksai, todėl toks patarimas Tomai. Taip, okei, okay. Žiūrim dabar, ką parašėt. Darbuose turim daug streso prieš kalėdas. Nu vat, ot šventė, ne? Tai darai, paskui tik tai ten 6 valandas vakarienės viską suvalgo ir galvoju, dėvi mano, aš ten mėnesį galvoju apie tai. Jo, kažkas ne taip. Taip, Jurgita rašo, sunkiau dabar gyventi, nes tiek daug visko trūksta laiko ir jau pradeda trūkti energijos, bet nori didelį ir nori sėdėti prieki. Jurgita, yra du pagrindiniai šiam va, tokiai būsenai, šiam laikotarpiu reikalingi suvokimų dėsniai. Pirmas yra savilaikiškumo, kitas yra eiliškumo. Aš vis verčiu kažkaip iš rusų pas mane galvoj. Tai va, savalaikiškumo dėsnis, tai yra viskas savų laikų, bet jūs nelaukiat, kada tas laikas ateis pas jūs pasibels. Ne, jūs eina, turit pataikyti, žinot, visus viskas savų laikų. Imkat paralelės, jo? Pirma, ta, trečia klasė. Nėra pirma klasė, 10 klasė, 3 klasė. Nu ir va taip pataikykit viską, kas yra seka. Jo? Ir yra eiliškumas, tai yra eilės tvarka. Yra laiko, sakykime, ne, savo laikiškumas. Nu, aš tokį pavyzdį pasakysiu trumpai, pas man yra tokie apie šio dėsnius pasakojų, kaip jie pritaikyti. Tarkim, versle, jeigu jūs nesilaikočių dėsnių, kas yra labai įdomiai, jūs negalite grįžti atgal. Jūs padarot tam tikrus veiksmus, ne laiku, ne tada ir ne tokius, kai reikia, ir jūs į versą bankrutuoju. Jūs negalite sakyti, aš pakeisiu jos, jūs negalite, viskas, jo nebėra. Vat štai, kodėl reikia žinoti šios dėsnius, kaip vyksta. Jūs negalit nuvaldyti, tarkim, traukos dėsnius, jūs negalit iššokti iš 10 aukštų ir ten nesusilaužyt ko ir neužsimušt. Nu kaip jūs sakot, aš norėčiau, kad būtų kitaip, kaip mėnulį ten, tarkim, ne, ten gravitacija silpnesnė. Todėl reikia tai svarbu. Kai mes nesugebam eiti vat, koja į koją, ne, su tais dėsniais, su tavo ritmu, gyvenimu, iš ko čia ir iškylu, ta gyvenk čia ir dabar, būk čia ir dabar, jo? Čia ir yra, čia ir dabar tai yra suvokti, kur tu esi, ką tu darai ir ką reikia daryti, nu tiesiog, todėl reikia analizuoti, kitaip bus griūtis, jo, ir nėra korekcijos, viskas nebėra, ir todėl mūsų kartais bandymai atkurti santykius, kaip buvo, atkurti verslą, jie beržus, nes neįmanoma sugrįžti, nes yra dėsniai, suprantat, yra dėsniai, todėl Būkit labai budrus. Ir čia, vat, kaip Tomas sako, prisibijau. Puiku. Taip, okei. Okay. Mindaugas rašo, jis buvo stovyklo Dubai, sako, lipom kito laiptuko, taip, pas Mindaugą labai didelį pokyčiai, ten ir Danijai dirba, ir idėjų turi, nu šaunolis. Gerai, good. Svarbu, sakau, balansok. Neįtikėkite, kad būtinai pavyks, ir tuo pačiu nebijo, nes abiejose, jo, dalykuose bus neteisus, reikia abu, kad būtų. Suprantu riziką, suprantu progresą. Eglė, jeigu atvirai, tai puikiai sekasi. Aš tik atvirai noriu. Mesgi nenorim būti čia geresni negu kiti, arba blogesni, ne? Kai ką vizualizuoju, viskas pildusi, gyvenu nuostabų gyvenimą, o prieš kurį laiką buvo chaosas. Bet laimė ateina tik teisingų mąstymų dėka, investavimų į save. Eglė, labai smagu girdėti, super, sveikinu, super, jėga,
Jėga, taip, aš irgi žinau, kad taip pat. Šiandien aš dėl to noriu pakalbėti trumpalaikiai sprendimai, ilgalaikiai. Jūs galėsite tai pritaikyti visose gyvenimo sferose, nu, bet aš gal pabandysiu šiek tiek tai į verslą, nes pas mus šią laidą jaunimui, to, kurie nori pradėti. Edita klausia, ką daryti, jei ima tinginys, Loreta rašo tingėti, aš sutinku su Loreta. Daiva, ne, bet rimtai, Edita, tikrai tingėti, aš jeigu tingėčiau, aš tingėčiau, nes aš manau, viską, ką mes išjaučiam, teisinga, teisinga. Ir todėl nereikia versti save daryti tai, ką jūs nenori daryti, vat. Aš žinau, kaip tai sunku suprasti ir kaip tai sunku priimti, ir aš nemanau, kad pas mane 100% taip yra. Nes žinot, tai ką, aš nieko nenoriu daryti, tai ką man dabar, gyvelgit reikia. Tai, bet tas suvokimas, kad yra gyvenime kažkas tokio, ką jūs norėsi daryti, netingėsi daryti, ir tokių dalykų dabar yra pasisadyti ir pas visus. Sakyčiau, Edita, imk šeimą, skrendam rytoj Maldyvus. Netingiu, ne? Nu, logiškai, ne? Nu, pavyzdžiui, jeigu norit, pavyzdžiui, aš šito nenoriu Maldyvas. Turiu reikalų ir man geriau kažką daryti, yra planų, daug darbų, ruoštis reikia viskam. Todėl aš nenoriu Maldyvas, nors tikriausiai man ten patiktų, ne? Todėl ieškokite tai, dėl ko jūs netingėsit. Suprantat? Nes todėl man būna kaip santykiai, tai yra darbas, pasakė, nereikia suraskit tokį žmogų, kurį nereikės dirbti. Ką šia per brėdą mokina? Verslas tai tok, ne. Jūs ne, žiūrėkit, didelis žmonės, miliardieriai sako, aš neturiu darbo, man nereikia hobio, aš kaip, aš tą rytą atsikeliu ir varau, man jėga, va todėl jie miliardieriai, o ne dėl to, kad, nu žinot, aš va čia planu, jie niekada nepasakys, nu pažiūrėkite, kaip iš tikrųjų, tai, ką aš kalbu, man irgi nepatinka, tai, ką aš jūs mokinu, man irgi nepatinka, bet tai yra metodai nueiti kažkur, jūsgi visi ir aš. Mes norim kažkur nueiti ir mes ieškam instrumentų. Bet kai aš pažiūriu į tos žmonės, kuriuos aš pažįstu, kurie ėjo toli, nuėjo toli ir taip toliau, jie niekada to nedarė. Ir aš galvoju, tai čia talentas? Nu ne, jie yra kitokie, kitoks kelias pas juos. Jis gal neveikia jų ten trigeriai, gal kitokia aplinka buvo. Jo? Bet jie niekada, aš nematęs miliardierius, kai sakys, aš vat nulatos mokinausi ten, pildžio planus, rašiau. Nėra kada, prandat. Tai vat mūsų mano užduotis, jūsų galbūt, pasiek tokį lygį. Kad jokių nebūtų pavilnių planų, vertimo, atsikel šeštą ryto, dušas, man reikia motyvacijos, nieko nereikia, nes tu kaifuoji, ką tu darai, tu tau nereikia. Tu neklausi, kiek laiko, šeštąjį, sekmadienį, tu sakai, kaip kitaip, kitaip būti negali. Ir jūs visi gali taip pat per to ateiti. Aš vis daugiau tame. Aš dažnai pasiekiu 80% savo gyvenimo, kada aš darau viską, ką noriu. Idealiai, ką noriu. Tai yra idealiai. Nu, jeigu lėsti orą, pavyzdžiui, apsiniaukus, jeigu aš esu Lietuvoje, tai aišku, to aš neskaičiau, ko negaliu pakeisti, nors aš irgi tai galiu pakeisti, gyventi kitur. Ir aš vis daugiau gyvenu kitur ir manau, kitais metais gyvensiu kitur. Bet, nu, ne Lietuvoje turime, ne visai. Kur saulė, jūra ir taip toliau, ne? Bet principinis dalykas, ne, 80%, aš galvoju, kada aš galėjau svajoti apie tai. Aš bendrauju tik su tuo, ko noriu. Aš darau tik, ką noriu. Aš nu viską darau, miegu, darau, važiuoju, kalbu, bendrauju, kuriu, nu, tiesiog, tai yra, kartais būna 20%. Sėkimybė, kad būtų, nu, sakykim, 100. Taigi, Daiva rašo, nuo tos dienos, kaip suradau jūs ir vis dažniau klausau jūsų, atsiprašau, aš pradėjau mąstyti kitaip ne anksčiau. Netgi supratau, kad turiu palikti žmonės, kurie man trukdo keistis, eiti į priekį. Nu, manęs gaunat mano palaiminimą, palaikymą, iš tikrųjų, tai. Ir draugai, jūs, jeigu norite tai toli, jūsų aplinka pasikeis. Jeigu jūs auksite didelių greičių, 5 metų tarpę, tarp aplink jūs nebus nei vienas žmogus, kuris dabar yra. To dažnai žmonės bijo, jie pasamoningai tą supranta, yra prisirišimai, baimės, ar tie kiti nauji žmonės bus tokie patys faini draugai ir taip toliau, ir neina. Bet tai yra tiesiog neišvengiama. Viskas priklauso nuo jūsų, kaip jūs norite gyventi. Čia tik tai nuo jūsų. Aš nemoku kalbėti neglobaliai. Aš nemoku kalbėti, kaip jūs uždirbti 700 eurų. Aš nemoku kalbėti ir pasakot mokint, kaip jums sutaupyti 200 eurų mėnesį. Aš nežinau tokių instrumentų. Aš žinau, kaip jūs dirbti 10, 50, 100. Ne šią dieną. Po metų. Bet taip, kad jūs tai didėtų dvigubėtų kas metų.
Aš nežinau, nes pilna mokymų, kur jums ateis, va dabar padaryk kažką, va, matai, uždirbau 1000 dolerių, wow, jėga. Bet aš nemačiau turtingų milijonierių žmonių, kurie va taip masto arba kurie tai bando daryti. O šiandien pas mus tema - trumpalaikiai ir ilgalaikiai sprendimai versle. Taigi, da žiūriu komentarus gal. Agronomija žemės ūkis. O kaip dėl paramos ar apsimoka imti į reikalavimą 3 metus išlaikyti verslą? Nu, žinot, paskolos verslui, kai jums duoda, ar ten čia daugiau dotacija, galbūt ne, ir taip toliau, parama, o tai ko neimti, jeigu duoda? O tai kas blogai? Jeigu tavo šeima nenukentės, jeigu tu pats nenukentiesi, ne, jeigu tautė niekom nerizikuoji, išskyrus, kad nu, savo laiką atiduosi, bandysi pradėti, taip toliau, o kodėl ne? Nu, kodėl ne? Aš prieš paskolas iš to principo, kad mes tokie paskoliniai visi, suprantat, pas mus yra visur kreditai, kreditai ir tai tempia energiją. Ir iš to labai sunku ištrūkti. Jūs pastebėkite, kaip sunkiai atsidoda iš skolos. Labai sunkiai. Daug lengviau tauposi, sakykime, kažkokio, vardan kažkokio tikslo, bet taip sunkiai, tai atsitinka, kažkur trūksta ir jūs paskui jau džiaugsmas to daiktų praėjo jau senai, o jūs moka dar toliau. Ir tai kiekvienas mokėjimas yra kančia. Čia aš kalbu iš psichologinės tokios situacijos, bet kai verslui, tai supraskite, visi verslai iš esmės, nu, bankų biznis giduoti pinigus 1%. Tai iš ko jie dar gyvens? Tai visi verslai skolinasi, bet verslui čia jau reikia mokės skaičiuoti. Todėl, kodėl ne? Jeigu tokia pozicija, bet jeigu jūs ten rizikuojat savo turtą ir taip toliau, nu, šimtą kartą reikia pagalvoti, pasitarti. Gerai, perinam prie... Perinam prie temos, vis tik tai tema įdomi. Taip, ok, jo, iš tikrųjų, žinokit, geri klausimai buvo ir noriu pradėti prieš temą Daivą ir Eglę padovanoti knygas. Moteris, mano mielos, čia jums, žmona mano nepiks, mielos, čia jums. Gerai, parašykite Eglę ir Daivą, kur aš atsakinėjau klausimus, parašykite į privatą savo adresiuką. Asmeniškai netvažiuosiu. Šiandien kažkaip gera nuotaika. Buvo Kaune, turėjau daug susitikimų. Ir atsiusim jūs knygą. Ok? Taip, Grantas. O, labas Grantai. Matyti veidai. Gerai. O dėta nori Maldyvus. Puiku. Gerai, gerai, kai moteris nori Maldyvus. Blogai, kada moteris sako, man ten kam tik pinigų leist. Nereikia, pataupom. O čia tokia moteris, vyras, kuris nori daug, jis turi bėgti labai toli. Nes nu, tai ką, kam tada šis daryti? Taip, patirtys, tai būdas gyveninti, ko tu nori. Jo, sutinku. Visiškai teisingai. Gražu super mano padėlis. Taip, ok, važiuojam. Visgi. Dabar taip, pirmiausia, reikia suprasti, nei trumpalaikiai, nei ilgalaikiai sprendimai, kaip ir man viskas gyvenime, nėra blogai. Ir jūs irgi neturit manyti, kad o kaip geriau? Mane dažnai klausia, kaip geriau? Viskas priklauso nuo jūsų tikslo. Ir žmonės, kurie mėgsta gyventi šią dieną. Tai yra žmonės, kurie, a, va šiandien 100 eurų prasukau, uždirbo, jėga, einu alaus, ten pažiūrėsiu krepšinį, jėga. Arba ten gavau galę mėnesio atlyginimą, sako, super, jėga, prašom Daivą. Ir viskas ok. Tai yra, jeigu jūs tokie, jūsų psichotipas, jūsų tokia aplinka, dažniausiai, aišku, tai mūsų formavo aplinka, aš dar irgi pakalbėsiu, kad jūsų niekas nemokino, kaip sukurti investicinį kapitalą, kaip padaryti jį aktyvų, kiek galėsiu, paliesiu. Aš pats analizuoju, aš aišku, žinau, suprantu, tai labai giliai, bet vis tik tai niekada nemokinsiu to, kol pač patį nebus bent 1 milijonų, kad aš sakyčiau taip, bet fakt, klausimas, ar aš mokinsiu toliau. Viskam turi būti ateiti pabaiga ir nežinau, kaip Tony Robbins, nors 40 metų, taip pat šokinėjant scenos, man yra mistika. Aš gerbiu už tokią, bet nu, tai yra mistika kažkaip keista. Nu, bet vėlgi, kiekvienam savo, tą patį seminaras veda tas įdomiai. Taigi, todėl trumpalaikis ir ilgalaikis nesvarbu, tai yra trumpalaikiai ilgalaikiai sprendimai. Bet kas yra trumpalaikis? Trumpalaikis, kai mes ieškame būdų geriau pardavinėti, būti gerais pardavimais, pardavėjais. Ieškom paklausos prekės. Suprantat, prie ko aš vedu? Tai trumpalaikiai. Kas dabar einama? O, dabar tai populiaru. O, gera idėja. O, žiūrėk, kaimynas prikiauja ten, nežinau, kažkom ir aš tada. Tai čia yra trumpalaikiai sprendimai.
Nepažįstu žmonių, kurie nueitų toliai ir iš vis nieko neįmanoma nueiti, nes tu gimas tai tik dabar, tu nemastai, kas bus po 5 metų. Vat to, ką aš dabar darau, kas bus po 5 metų, kokį lygį aš galiu pasiekti. Žmogus jisai nemasto. Jeigu jums tinkamas tas, nes reikia dabar gyventi, mokėti gal mokesčius, kreditus, šeimą išlaikyti, okay, bet nieko nebus. Kodėl? Nu, ir aš aišku pats taip irgi darydavo, žiūrėdau taip, nes nu, mano aplinka tokia pati. Tai ką, čia, va, 1000 užsidirbai, o gerai, nemaišo, nu, žinot, tokias frazės gražios, ne? O nieko, man geriau, o taip ramiai. Bet aš supratau paskui vėliau, kad aš nenoriu gyventi, kaip gyvena jie. Nes aš supratau, kad tai neįmanoma nieko padaryti. Tai yra psichotipas, psichologija tavo visą tai tau trukdo eiti toli. Ir tu vis, jo, kiek tu be neuždirbtum iš to sandorių, turėti iš sandorių 10, 20, 50, tu vis tiek gyvensi taip pat. Nu gerai, nupirsi didesnį mašiną, brangesnį, arba ten 3 kambarių būtų, bet principinė dalyka, tu visą laiką bus, nėra pinigų, yra pinigų. Nes tu mastai trumpalaikė, tu nematai toli. Nėra tokios, žinot, prognozės, nėra tokios, sakykime, tos vizijos, idėjos, svajonės. Jis nėra. Tai visi svajoja apie kažką, bet kai reikia svajoti veiksmais. Žinot, aš, pavyzdžiui, svajoju veiksmais. Ne ant sofos gulėdamas vizualizuoju, o veiksmais vizualizuoju. Aš būnu ten, kur būna monstras, žmonės monstras, gerai prasme, didžiulių asmenybės. Aš bendrauju, komunikuoju, aš viską darau, kad ten būti, tai ir aš vizualizuoju realiai. O ne sėdėdamas čia, žiūrėdamas teliką ten ir o, wow, jėga, fainai, aš irgi toks būsiu. Ne. Aš jau ten, pranta. Tik galbūt dar ne finansiškai, ne pagal visokius tokius, bet jau, bent jau fiziškai tenai. Todėl trumpalaikiai jie niekur netvada. Jūs man neparodysite niekada ne vieno žmogaus, bent jau, nu, nežinau, gal yra kažkoks stebuklas, kuris vo taip gyveno, bet tos prognozės, tiesiog te prasuksim čia, padarysim tą, va čia dabar padarysim, pareklamuosim kažkur, aš nemačiau. Ir aš net matau tokių gūrų, jo, ir Lietuvos rinkos, ir Rusijos rinkos, ir toliau, kurie vis mokina tai pardavimų, tai kokiu nors ten triukų, tai kokiu nors dar, jie vis atsiranda, nes technologijos keičiasi, tai buvo Google'as, ne, AdWords'as reklamą, paskui Facebook'as, Instagram'as dabar daug pardavimų per YouTube'ą. Ir jie vis tokie vis inovacijas sugalvoja. Bet jie niekur nenueina, pas juos taip ir yra, jie taip pat ir gyvena, jie taip pat atrodo, tą patį daro, taip pat kalba, tai, nu, viskas taip nieko nesikeičia. Vėlgi, jeigu to nori, jūs turite savo atsakyti, kaip jūs norite. Gal sakot, man prasudėtinga investuoti ten savo laiką, žinias, kurti tą vertę ten metus, du ir po to jau uždirbti, vis didėjant, jo, didėjęs jūsų uždarbis, pastovi nulatos, kurti vertę taip toliau, tai yra žiūrėti priekį. Jums prasudėtinga galbūt. Reikia žiūrėti čia. Man galbūt, kai man buvo ten 18, 20, 25, mane taip pasakoti, kaip aš dabar savo prieš vedelį kalbėčiau, ne? Tai žinokit, nu aš nepasirašyčiau. Ką tu čia, kokiu man geriau kaip ten žvirblis rankui, negu kažkas ten danguje. Gandras turbūt gal, da? Danguje ar kažkas sakalas, realis. Tai va, tai geriau žvirblis. Nu tai iš tikrųjų, nes aplinka mano tokia paprasta ir visi sako, nieko čia, nesisvaik. O jeigu net ir planas yra, bet vis tiek yra norėti dabar šaibų, dabar pinigų. Dabar va tai. Ir jeigu tik biškį toliau, oi, ne, neįdomu, nenoriu. Pamenat, jis turi savo įsiaiškinti. Nes mes kartais nesam laimingi trumpalaikiais sprendimais, tais tokiais, kad čia, dabar, nu taip, nu yra, nu uždirbu, turiu ką valgyti, bet jau kas toliau? O tai ką, vat visą laiką taip, ir lauk, o bus, o nebus. Ir man, aš iš savo pozicijos žiūriu, draugai, net man tai sukeldavo paskui stresą, nes tokia nežinomybė. Be abejo, daug sunkiau ir daug didesnė asmenybė reikia būti, daug daugiau kontrybės kurti vertę. Nes tai užtruks. Bet tai, nu žinot, galima sakyti taip, kai tu 5 metus kuri vertė, jinai paskui 5 metus mažiausia tau tarnaus. Tu gali nieko nedaryti, nu tau tarnaus. Nu, brandas, sakykime, ne. Tai nu, toks, o toks dalykas, o toks yra. Nu, jeigu tu vertė sukuri dienai, nu tai tau dar vieną dieną, jo, tarnaus. Tai jau kiti sako, ten sukūrė brandą, jis tave maitina, arba sukūrė verslą, sakykime, ne, per vieną dieną gi nesukursi, jis tave maitina. Bet yra daug kas turi verslų ir čia esančių iš jūsų, bet jūs negalite išvažiuoti ir palikti, jis žlugs. Jis turi darbą. To, kad jūs niekada nemasit ilgą laikį. O kas bus po 10 metų su verslu? Atsakyti žinau, kas būna, bet jūs savo sakykit. Man tai nereikia atsakymo. Pranat? Bet savo, oi, ne, nu, tai mes čia plės. Ne. Pranat? Kur jūs norite atsidurti? Kokia jūsų prognozė savo pačiam?
Mes išsiplėsim 10 kartų. Gerai, ką tu darysi su tais pinigais? Ir tu matysi, kad tu nežinai nei ką tu darysi, nei kur tu keliausi, nei su kuo tu bendra. Nes, suprant, lygmuo turi atitikti. Tai yra laiptukas visiškai. Jeigu, tarkim, tu uždirbi ten 1000 į mėnesį. Tu bendrausi su tais, kuriuos uždirbi 1000. Tu važinėjai į Palangą, tu važinėjai su Volkswagenu, pas tave 2 kambarių būtas. Tu valgai ten čili. Nu, yra toks čili dar iki šiol, ne? Nu, pizza jazz koks nors, ne? Žinot, lietuviai, ne? Nu, kas dar ten kokia? Sushi Expressas, jo. Po to, kad uždirbi 10 tūkstančių eurų į mėnesį, tu jau gyveni, tarkim, name, pas tave jau ten, nežinau, Mercedes'as, aš paprastai pavyzdžiais duodu, jo, tai paskui valgai ten restoranuose gerosi. Tu jau nebendrausi tais, kad uždirba 1000, nes, nu, ne dėl to, kad jie blogi, bet dėl to, kad, nu, pas tave kitokie sprendimai. Jei vis paskolink 100 eurų, kiek atlyginimo, taip toliau, tu supranti, kad, nu, ne taip, to investicijos domina, aha, 3 tūkstančius šį mėnesį atidėjo, kur jūs investuoti. Suprantat? Todėl čia visiškai kitoks, bet jūs turite pagalvoti, nes aš dažnai susiduriu su žmogumi, su žmonėmis, kurie sako, nu, tiesiog, alė, aš noriu labai daug, bet tai, ką jie daro veiksmais, jie nori šiandien. Viskas. Ir man, mano nuomonė, jie pasmirti žlug, tiesiog jie visą laiką kariaus, kovos, šakinės, traksies, visą laiką jie nesukurs kapitalo. Kapitalas tai yra, kuris to pats dirba, aš irgi šiek tiek pakalbėsiu, kas tai yra. Aktyvas, papasakysiu, kodėl milijardieriai nesistrasuoja ne dėl tų kritimų akcijų, kur mes čia žiūrim, o, nukrito ten, Dow Jones indeksas nukrito, SP 500, žiūrėkit, akcijos ten jau šiais metais neuždirbo tiek dividendų. Mums atrodo, kad tai yra svarbu, aš pasakysiu, kodėl, nes mes viską matuojam pinigais. O pinigai tai yra ta vertė, kurią mes suteikiam tam ar kitam dalykui. Ir čia yra gilus psichologinis toksai instrumentas, kuris išlaisvintų jūsų ir sukurtų jums galimybės nerealės. Taigi, ok. Taip. Ne, odėta nereikia. Jeigu brėdis rankui. Nereikia diskutuoti su kitais. Nemaitinkit vampyrų. Taigi, Jurgita rašo. Aš pažiūrėsiu, ką parašėt. Bet ilgalaikiai tikslai mes visada jų siekiame, žinome, kilame aukštyn, bet labai reikia spaustis, kaip surasti tą balansą, jog taip ir nepralėktum gyvenimą vis siekiant tikslų. O, labai gerai. O čia dabar savo leidžiame mažai. O, labai geras klausimas. Aš apie šitą irgi norėjau pasakyti. Čia man būtų argumentas tam investiciniam kapitalui, tam aktyvui, kodėl jo reikia. Taigi man patinka mano profesija. Taigi man patinka. Būtent, mes atėjome čia kam? Gyventi taip pat. Mes atėjome daug ką padaryti, pakeisti pasaulį, padaryti kitus žmonės laimingis, realizuoti savo potencialą, bet mes atėjome ir gyventi. O kas yra gyvenimas, pasakykite? Gyventi. Gyvenimas yra viskas, bet ar yra tame gyvenime žiūrėti savo lėlydžius, maudytis jūroj, keliuoti po pasaulį, vaikščius išėjome, turėti laiko tam, ką tu nori daryti. Nes mes tikrai nedarome, kai siekime tikslų, tą, ką norim daryti, mes darome tą, ką reikia, kad pasiekti tikslą. O gyvenimas prabėgs, vis lėkiai, dar plus neteisingi tie sprendimai, trumpalaikis sprendimai, sakykime, tikslai, čia dabar išgyventi, man keista, iš kur ateina, tu gyventi čia dabar, mėgus gyvenimo, man toks, žinot, kad tik artų žmonės, vergautų, žinot, slave tokie, žinot, čia dabar, limuks būk madingas, wow, pas tave ne 19 iPhone'as, fo, ką tu savo, eik paim kreditą, žinot, ir va taip visi gyvena, bet jeigu dabar sustabdyti viską, nieko žmonės neturi. O dabar, pavyzdžiui, sustabdyti viską, būt išjungti. Jie nieko neturi savo. Nu, tiesiog. Todėl, taip, čia labai gerai, Jurgita, labai geras pamąstymas, iš tikrųjų, nepralėk gyvenimo. Nepralėk, kai vaikai auga, pabendrauti, palikti pėtsaką istoriją, galbūt kažkam norisi dar. Čia yra, čia reikia mokintis, bet tai yra kompensacija. Už tai, ką jūs padarysite gerą pasaulį. Versas yra, tai yra nauda pasauliui. Kuo mažiau naudos tas pasaulio, to mažiau jūs galite leisti savo. Taigi pasaulis kompensuoja. Nu, šiuo metu pinigais. Nu, tai, o kom dar? Nu, tai instrumentas. Bus su tai ne eurai, bus bitkoinai kokie, ne, paskui bus kokie nors ten šminkoinai. Nu, tai koks skirtumas? Tai yra kompensacija pasaulyje. Kuo daugiau padarai naudingo, tuo daugiau to grįžti. Tu gali daryti, ko nori. Nu, sakykim taip. Taigi, okay. Taip, Vataidas rašo, tikslai jų siekimas kitiems yra gyvenimas, bet jeigu tai tik vien gyvenimas, tai nesirūpina sveikatą, nekomunikuoju su žmonėmis, nematai pasaulio ir tai yra disbalansas.
Tai kaip nekeista, tada nustoji augti ir nustoji tavo tikslai, jo, artėti prie tavęs. Ir tu neprogresuoji, todėl žmonės galvoja, aš tiek daug dirbu, aš vien dirbu, bet nieko neturiu. Taip. Kaip ir, jeigu vien ilsiesi, tai irgi nieko neturi. Net tokia disbalansas, todėl reikia mokėti ir ilsėtis, ir dirbti, mokėti. Ir net kaip ezoterika kalba, ne, kad pinigai pas mus ateina, rezultatas, kada mes ilsimės. Nes kai tu dirbi, tau nėra kada gauti. Tam tu dirbi, veikiai, kad tu ilsiesi, jie tau ateina. Bet čia, nu, aš ne apie miegą kalbu. Okei. Šiek tiek norėjau, kad jūs pamastytumėt. Žinot, čia nėra mokymai, bet tiesiog trumpalaikiai, tai yra, būkite atsargus budrus, nebent jūs to norit. Ilgalaikiai labai sudėtinga, labai neaišku, bet jie ir atneš tą grąžą. Ir dėl, man irgi tai neiškardėjo, tai man užtruko laiko, kad aš to suprasčiau, išanalizuočiau, rašiau patvirtinimą, pasai padaryčiau, ir tada įsitikinčiau, kad galėčiau jums pasakoti, nes aš bandžiau ir tokius, ir tokius. Ir trumpalaikiai, nors aš ir kaip ir gyvenau ilgai, bet man nebuvo ramu širdyje, aš nemačiau vizijos, aš nežinau, kur aš einu, ir buvo tas gyvenimas čia ir dabar. Ir man tai nepatiko. Supratau, kad reikia kurti vertę, kurti ten, sakykime, brandą, ar kurti kažkokią tai, kas liks prie tavęs. Ir man labai svarbu, kad aš, pavyzdžiui, rytoj galiu numirti, bet manęs kažkas lieka, man tai svarbu, tai gali maitinti mano šeimą, tai gali maitinti kitus žmonės. Ja? Ir taip toliau, tai man tai smagu, man tai jėga, ir tai yra iš tikrųjų ramiau gyventi, geriau gyventi ir taip toliau. Todėl aš visai labai norėčiau, kad ir jūs tą patirtumėte, kad to nueitumėte. Todėl leiskit savo, nebijokite. Turėkit kantrybės, nes, žinot, ne, aš iš tikrųjų, aš nematęs žmonių, kuriem būtų nepavykę, bet aš matęs daugybę žmonių, kurie sustojo. Tai yra, todėl niekada nesustok. Niekada nesustok. Va čia yra esminis dalykas. Taip, nereiškia, nesustok, daužyk su galva į sieną. Daryk tą patį vėl ir vėl. Nu, būna taip žmonės. Man nesiseka. Kaip sakiau, buvo parduotuvė, 18 metų dirbo parduotuvė žmogus. Tai aš, jeigu jūs man bet kokį dalyką pasakytų, man ten trūksta kažko, man nesiseka, arba aš čia, tai kad tu 18 metų ten pat, tą patį darai. Tą patį, už tą patį atlyginimą, tai kosmosas. Todėl, nebent jums patinka. Sakau, čia matot, negalima sakyti, man labai keista, kai ypač kai mokytojų treneriai sako, tu ten turi būti sėkmingas. Gerai, jeigu jie turi minį, kad atėjai pas mane, tą motivatorių tarkim, nu tai aš tave ir pušinu. Bet tu prisiimi atsakomybę, ką darai, ir ten ne visi atėjo to pačio, todėl reikia būtinai parodyti kitą pusę. Okei. Okay. Taip, Mindaugas čia pasakojo, kodėl pradėjo žiūrėti. Taip, draugai. Aš kaip ir minėjau, kad aš turiu ne vieną žmogų, bet toks mano draugas iš vaikystės, jisai nesustojo, ėjo labai, vis, darė viską, nu žinot, vat, atsidavė tą eigai, mokinosi iš manęs, mokinosi iš mokykloje ne vieną kartą, ėmė viską, ką galėjo, važinėjo stovyklas taip toliau. Per 2 metus jisai grąžino skolas, jisai susikūrė šeimą, pasistatė namą, turi labai nemažai nulių sąskaitoje, taip toliau, ir nesiruošė sustoti. Aš labai džiaugiuosi. Bet yra daugybė žmonių, kurie pasimetė pakeliui. Aš taip pat pavyzdys, kaip aš nuėjau. Nuėjau absoliučiai visiškai kitą lygį. Čia nėra, aš ne kažkoks tai ten fainas Aleksas Monako kažkoks yra, kuris, nu, ten pasvajojo ir kažką parašė ir jis žvaigždė, jis, nu, aš toks iš realus žmogus, kurį aš einu, kurį galima stebėti mano progresą, aš neiššokau per 3 mėnesius su marketingo dėka, jūs galite stebėti mane nuo 12-13 metų YouTube, ką aš dariau, kaip aš veikiau ir kur aš einu ir ką aš dabar sakau darysiu. Ir kol kas viskas prognozės yra tokios. Tai ir kas tiki manimi, galvoja pats, daro viską, ką gali, jisai tikrai nueis labai toli. 100%. 100%. Kiti, kas išduos save, savo kelią, ne mano kelią, taigi tai neina jūs mano keliu, išduos, pasiduos, liks gyventi ten, kur buvo. Taip pat nebus, kaip buvo, nes tiek gaut žinių, tiek gaut įgūdžių ir likti tokiu pačiu, nu čia menas. Čia, nežinau, jūs specialiai negali padaryti, bet iš esmės jis nenueis. Ir todėl niekada nesustokit. Aš nesiruošiu sustoti. Beje, kuo aš daugiau aiškiau suvokiu, ką aš galiu, kas aš esu, kur aš einu, visus dėsnius, visa tai, man nėra streso judėti į priekį, man nėra streso palaukti 3 mėnesius, pusę metų kažko, kol tai įsigyvendins, kai mes metus ruošėmės tom lenktynėm ir metus investuoti, neturėt garantijos, kad tai pavyks, bet tai pavyks. Ir aišku, be abejo, kaip šiandien girdėjau iš draugo labai įdomią frazę, sako, visi tie, kas iš tavęs juokiasi, paskui didžiuosis, kad tave pažįsta.
Na, nu tai čia yra labai jokinga, aišku, bet, nu, bet tai nieko čia tokio, bet principinis dalykas. Todėl toli gali nueiti, kai tu eini toli. Negali nueiti toli, jeigu tu eini gyveni čia dabar. Neįmanoma niekur nueiti. Ir taip gaunasi žmogus, visi žmonės pasaulyje dirba, visi stengiasi, visi aria, visi nori būti turtingi, laimingi, sveiki, gražus. Klausimas, kodėl tik 1% pasaulyje žmonių, nu sakykime, turi ką nori. Nu, mes įmam dabar čia vis tik tai realizaciją, jo, pinigus, kodėl? Visi, nu, kas iš jūsų tingus, kas iš jūsų nedirba, sėdi verkia kampūkė, dirba, tai einate darbą, jūs dirba tos pinigus, mokat, turite aukštosios įsilavinimus, žinot kalbas, mokat viską, teisės vairuoti, programuoti, ten daug dalykų mokat. Jūs galvojate, jūs kažko nemokat, jūs galvojate, jums reikia kažkokio dar diplomą, kad jūs uždirbtų milijoną, ne. Jums reikia žinot, ką aš žinau. Va tada jūs suprasite, kaip viskas vyksta. Ta aš jau noriu. Nežinau, palikimą palikti, jeigu mane kas nors supranta, ką aš noriu padaryti. Taigi, draugai, čia neliūdna nata, eina prie investicinio kapitalo, prie aktyvų. Taigi, reikia paieškoti tokį jums gerą pavyzdį, paprastą pavyzdį, aš pat labai mėgstu paprastus, reikia man parašo kokį laišką ten. Sąmonė perina virš sąmonės, susitelkia su virš dievų ir tada išeina į kosmosą, perina ten kosmoso centrą, ozonos skylė perina į mažąjį nykštuką, į ten, žinot, per pieno rūką. Nu, neturi tai būti. Turi paprasta. Nekalbėsiu kam, kaip, bet esmė pasakysiu, kas yra tas kapitalas. Yra pasyvus, aktyvus, pasyvus, nu, sakykime, aš iš jūsų nepripažįstu, aš manau, kad visi aktyvus, bet, nu, kiti sako, kad yra pasyvus, bet aš nelaikau pasyvų, tai yra kažkoks būtas, jis aktyvus, nes jisai gali pabrangti, gali atpykti, jam reikia galėti remontą, jis gali sudegti, jį gali apvokti, tai vis tiek judesiai bus, tu negali visiškai, ne, jeigu tu investuoji akcijas, tai irgi, taigi, bet reikia esminis dalykas, ką jūs turite daryti, ko jūs turite siekti, jeigu jūs norite gerai gyventi ir dar, nu, kad jūsų šeima gerai gyventų. Jūs visi turi didelių norų, aš tikiu to. Pirmas dalykas, jūsų pinigai, nesvarbu, kur investuoti, jūs galite paimti ne vieno cento iš tų pinigų, kurie yra investicinis jūsų portfelis arba investicinis kapitalas. Ką reiškia, negalite paimti? Tai net ir nesvarbu, kiek jūs uždirbot, an kiek padidėjo, jūs turite paimti tik tai kažkokį, tai tarkim, 10% nuo pelno. Jūs negalite imti. Žmonės daro didelį klaidą, kai jie, tarkim, 10 tūkstančių investavo, 15, o, tai aš 5 pasimsiu. Ne, tai neteisingai, nes jūsų kapitalas neauks. Tai pirmas instrumentas. Čia pats toks bendras. Jūs darykite tokius dalykus. Bet daug įdomesnis psichologinis aspektas kapitalo ir kodėl žmonės negali teisingai investuoti ir išlaikyti to. Jie daugiau uždirba, daugiau išleidžia. Jie uždirba 100 tūkstančių, jie nupirko namą, jie uždirba 50, jie nupirko būtą. Bet pas juos vis tiek reikia skaičiuoti, už būtą mokėti, pinigų vėl nėra. Būtų išnamavo, bet kokio pusmetį nenamoja. Ir tu vėl prarandi. Tu visą laiką kažkaip, kad liktai kaip ir turiu, bet kaip ir neturiu. Kodėl? Nes jie skaičiuoja pinigus. Ir labai geras pavyzdys yra kriptovaliutos. Kaip mes žiūrim į kriptovaliutos? Mes nežiūrim kaip valiuta, kaip moneta. Mes žiūrim, kiek jinai verta, bet ta vertė, kaip ir viskas mūsų gyvenime, telefonas, kompiuteris, auksas, automobilis, tai yra ta vertė, kurią mes žmonės suteikėm jai. Žiūrėkite, kas yra vat, nekilnojamo turto kaina, pasakykit man. Ar tai vertė plytų? Žemės? Ne. Ta vertė yra, nu, jinai niekinė. Bet mes žmonės už tai tiek mokam, tai yra mes nusprendžiam, kad tai tiek verta. Ir jeigu matuoti tą vertę, tas pinigus, keliasi niekur. Nes krys, jūs išjaučiat stresą, darot klaidas, bijot parduodat, perkat, stresuojat ir jūs visą laiką chaose. Bet jeigu žiūrite kaip į kapitalą, tai yra tokį aktyvas, kuris uždirbinėja jums kažkiek. Pavyzdžiui, įmam kriptovaliutą. Labai geras pavyzdys ir jums bus įdomu pasilaužyti. Žiūrėkite, tarkim, jūs turite, tarkim, 10 bitkoinų. Bitkoinų anksčiau kainavo 1000. Jūs turite 10 bitkoinų. Dabar kainuoja bitkoinas 18 tūkstančių. Jūs turite 10 bitkoinų. Suprantat, visiškai kitoks principas. Aš paaiškinsiu, kaip tai paprašiau suvokti. Tai jūs turite tą patį skaičių monetų, sakykime, aktyvo. 10 bitkoinų. Koks skirtumas, kiek kainavo? Ir jeigu žiūrite į tas 10 monetų, jums nesvarbu, kad jūs kainavo 1000, nesvarbu, kiek kainavo 18, o ten po 5 metų kainos gal 500 000 vienas bitkoinas. Jo? Jums nesvarbu.
Jūs dirbu su jais, jūs tengitės, kad pas jūs būtų 11, jo, 12, jūs nežiūrėt, kiek jie kainuoja. Nes jeigu žiūrėsite ten, auga, tai gal parduoti čia neblogai, krenta, oi, gal parduoti, gal čia nulio. Ir jūs visada apžinam stresę. Psichologiškai tai jis negalite atlaikyti, nes žmogus negali tokio atlaikyti. Ir todėl visi milijardieriai, mes girdim tas frazės, mes aišku tyčiamės, jokimės, sako, aš neturiu pinigų. Aha, neturiu 10 milijardų, kaip neturiu, aš irgi neturėčiau, ten gaunu dividendus, tą milijardą. Sako, aš neturiu. Kodėl? Nes jis neskaito, kad tai pinigai, tai yra aktyvai. Pasakysiu tokį dalyką. Mes paprasti žmonės, ir yra tokių žmonių, kurie tokie rimtais veidais, iPhone, akcijos yra tokios apsos, ir ten žiūri, Coca-Cola smuko 2 punktai. Kaip tai keičia tavo gyvenimą? Tu ką turi nors vieną Coca-Cola akciją? Gal pažįsti tokių? Kurio, Dow Jones indeksas iškis smuko, čia žinai, nešia krizė, ten Irake karas, čia, ką tai reiškia? Tu turi nors vieną akciją po Vilnių? Neturi. SP 500 ir visokie kiti dalykai, ne? Todėl, žiūrėkite dėl tų pavyzdį. Psichologinis dalykas nepatimpi psichiškai, o kai tu nepatimpi psichiškai, tu traumuoji save ir tavo pasąmonė duoda tau sprendimus išsigydyti. Tai yra, išsiimt pinigus, parduoti, padaryti kažkokią tai nesąmonę, kad neišjaustų streso. Visos lygos, visos tai tam, kad nedaryt to, ko tu nenori, kaip ir tinginystė. Suprantat? Mūsų kūnas, mūsų pasąmonė veikia taip, kad mums išgyventi. Nu, aš taip supaprastinu visus principus, aš pasakau, kas tai yra iš mokyklo LT, ateikit ap kitko, vakar buvo pirma pamoka, galit ateiti pažiūrėti įrašą. Tai principinis dalykas, tai yra mes gelbėm save nuo to streso. O jeigu mes fokusuojamės į būtent tą investiciją, sakykime, tos bitkoinus, arba į ten 10 būtų, o ne kiek jie uždirba, kiek jie verti, rinka krito. O, Dieve mano, tai ką, jeigu kris, tai kaip aš? Arba kyla, o gal parduoti? Duodu kitą pavyzdį. Kodėl nestrasuoja ir kodėl milijardieriai turi milijardus? Tarkim, yra 50 tūkstančių McDonald's. 50 tūkstančių McDonald's. Paprastai žmonėm atrodo, wow, ten kažkas apsidegino, reakcijos krito ten ir McDonald's, dabar kuris vertas ten 200 milijardų, parado 30 milijardų, o, matai, kaip blogai. Bet suprantat, aktyvas net 200 milijardų. O 50 tūkstančių McDonald's, jų kaip ir buvo, jie taip ir yra, jie taip ir maitina žmoniją, jie taip pat neša pinigus. O čia ta vertė, jinai yra turbūt durneliam, kurie sako, o, wow, o, daug, tai nesvarbu. Ir jeigu į šitą suvoksite tai taip giliai, kaip aš suvokiu, nu nepakankamai giliai, kaip norėčiau, bet pakankamai giliai, kad užtektų tai teisingus sprendimus priimti, jūsų gyvenimas pasikeis. Tai atrodo, kad, nu tai aš suprantu, bet reikia skaičiuoti pinigus, tai automatiškai reikės, nu tai kaip kitaip, bet suprantat, kai jūs fokusuojatės tenai, jums nesvarbu, kas ten kylo, kas nupirko, kas nenupirko. Matot, kokia ilgalaikė perspektyva, kokia ilgalaikė. Tada jums daug lengviau kurti, daryti, kaip man tas laidas įrašinėti, daryti, tai nesakau, iš kurių tą vertę. Aš negalvoju, dabar aš jo laidą, o mes pardavėm už 200 eurų, tai 200, arba, o gera laida, reikia daugiau, nu. Brandt, nesvarbu, kas vyksta. Ar aktyvas mano platformoj, mano turinys, jis plečiasi, jis didėja, jis mano aktyvas tampa didesnis. Ar tos informacijos mokymų daugėja. Nesvarbu, kas vyksta rinkoje. Kažkas šneka, kažkas gyria, koks skirtumas. Suprantat? Va čia reikia mokintis, reikia iškoti tokio dalyko. Koks skirtumas, kiek kas uždirba, kokia vertė, ką žmonės mano apie tai, kiek tai kainuoja. Suprantat? O po to, bet mesgi ką, mes susifokusuojam skaičius. O nuo to, kadangi pinigai mums labai svarbus, nes psichiškai nesam atsparus, ne, emociškai mes labai pergyvenam, mūsų paaugo, mes jau, ne, žmonija valdo du dalykai, ne, nusako ten daugiau, bet tarkim, tai yra baimė ir gopšumas. Pradeda kilt kažkas kažkur tai, wow, pradeda leis kažkur, neteisingas sprendimas. Pradeda krysti ar kažkas nesiseka, oi, čia dievima, neteisingas sprendimas. Tai arba baimė, arba gopšumas. Nu, dar sako, trečias ten seksas, ne, bet ten Maslo piramidė kokia nors galima, bet ten, nu, nežinau, tai realiam gyvenime nelabai pritaikoma. Čia vėlgi tokie dalykai. Tu pranat, ką noriu donešti? Pagalvokit tiesiog apie tai. Aš prašau, nes aš pats taip praidinėjau, jau ir jo, ir dar praidinėsiu, ir aš dirbsiu su visokiais irgi taip emocinėm būsinom. Bet pagalvokit apie tai. Nes tada keičiasi jūsų iš vis fokusas, keičiasi jūsų vektorius, ir jūs pradėt galvoti apie tai, ką reikia, ir tada jūs neišėjusite streso, nes jūs
galvojot apie esmę, pastačiau dar vieną restoraną, statau, nesvarbu, oi, va ten pas tave, ten vertė kažkur, tai nesvarbu, ten automatiškai tu skaičiuosi, nugi nedarysi tu to nemokamai, neišgyvensi, neišlaikysi, bet fokusas kitur. Nu, tikiuosi, nu, kažkiek, vat, danešiau. Taip, okei. Taip. Ir Nesės rašo, pinigus visą pirmą reikia mokėti valdyti ir jos gerbti. Nu, vat ir Nesė, nu, vat kam tokias, nežinau, aišku, galit rašyti, ką norit, bet, nu, žiūrėkit. Pinigus visą pirmą reikia mokėti valdyti ir jos gerbti. Nu, okei, nežinau, mano pinigam dzin. Galima turėti 1000 ir būti turtingam, galima turėti 10 000 ir būti vargšu, turbūt, jo, tai nedarašyta. Bet draugai, ne. 10 000 visada yra daugiau negu vienas. Tai yra analizė, tai yra faktas. Ir tas, kas turi 10, jis yra turtingesnis pinigais, bet jis gal neturi šeimos, kitokių dalykų. Matot, nereikia suplakti, ar nesu ačiū už gerą klausimą, už gerą temą pokalbį, ne, porą minučių. O čia yra esmė, man sako, Evgenijau, kas svarbiausia? Aš sakau, viskas. Kaip viskas? Nu, o ko tu norėtum atsisakyti? Geros sveikatos? Šeimos? Vaikų, žmonos, vyro? Turėti laisvo laiko? Galimybės keliauti? Uždirbti pinigus? Turėti mėgamą veiklą, darbą, verslą? Nu, ko dabar rinkis? Nu, nieko. Tai palauk. Tai kodėl tu mane klausi, kas svarbiausia? Viskas svarbu. Viskas svarbu. Taip, mes galim save disbalansuoti, tarkim, ai, dabar tik pinigai, varau, dirbu. Taip, bet paskui reikės kompensuoti vytį santykiuose, sveikatoje, toliau. Yra daugybė jaunų žmonių, kurie tikrai ten sėdi, dirba, programuoja, atrodo baisiai, nieko neturi, bendrauti nemoka, neauga per taip toliau. Nu ir kas iš to? Balansas svarbiausia. Suprantat? Balansas. Balansas. Todėl čia toks... Ir reikia klausyti visada, kodėl aš taip sakau, nieko, matot, man toks labai geras pasiteisinimas ir ypatingai tai yra dvasiniam spektrai, dvasiniam tam tokiam, kas va, tai rengia visokius tos, nu dvasinius tai nėra blogai, bet turime, kad tu tai, kurie pasirinka tik vieną pusę, a, pinigai blogis, tai čia šis baisu, ne, už ką tu rengi tą seminarą, už ką, kaip tu sumoki už tą salę, ar ten dar kažką, nu veidmainį, arba visai kvailinė, supranta, ką šneka, man daug nereikia ir taip toliau, nu, visokių tokių dalykų, ne, nu, absoliučiai, nežinau. Bet tiesiog paprasčiausias dalykas. Mūsų pasaulis yra toks, koks yra. Ne mums jį pakeisti, sakykime taip. Taip mes jį stumiam, šiek tiek sukam, šiek tiek įtakojam, bet iš esmės, nu, mes turim priimti kitas teisyklės, kas yra. Tas, kas menom žaloja, mūsų mes neturim priimti, tas, kas mums padeda, mes priimam. Taip yra ir nieko čia nepadarysi. Nu, tai mes dabar žinome, kad kuo didesnė vertė aš nešiu žmonijų, tuo aš turtingesnis. 50 000 magnolidų, kažkas pasakys, ten blogas maistas, sutinku. Še. Nu, bet žmonės mano kitaip. Ir jie, jeigu dabar uždaryti visus jos, jie jausis, kad iš jų kažką atėmė, kad tai yra buvo jų gyvenimo kaifas, tai buvo. Ir jie nebus veikesni, nes jam jų brandos lygiai to reikia. Alus, šnapsas, ten, nežinau, narkotikai. Kas aš toks, kad nuspręs, kad to nereikia? Kokia aš turi būti egoizmas, savanaudis, niekšas, kad spręsti kitų žmonių likimus? Kur alternatyva? Eko McDonald'e? Sukurkit kas nors 50 000. Vot tada aš suprantu. O visi nori greuti. Todėl tos gražios frazės tokios, ne piniguose laimė ir todėl. Dažniausiai šneka, nu kas? Nu, tas, kas jų neturi. Prantat? Todėl... Reikia tos trigerius, tos tarakonus išvaikyti iš savo galvos. Išvaikyti. Nėra piniguose laimės. Bet ir nėra be jų. Suprantat? Tai yra gerai. Tai yra okei. Okay. Gert, mylėt, nu, galima sakyti, svarbu nemylėti pinigus daugiau už mamą, arba už vaiką, arba žmoną, arba už žmonės, arba už save. Negalima. Tiesiog tai yra instrumentas, tai yra energija, atėjo, išėjo. Aš skaitau, kad mes viską turim reinvestuoti. Nėra jokių tokių, kad 10% Biblija sako, ne, o Tora sako 10% geriem darbam. Aš manau, 100% reikia geriem darbam. Viską. Viską geriem darbam. Ne kitiem padovanoti tinginiam, o viską geriem darbam. Investuoti. Nu, čia platytėm aišku. Taip, okei. Okay. Ką manot apie kriptovaliutų kasimą ir miningą? Jūs tas klausė. Nu, 2-3 metai ir per pusę kris visą tai, nes nu, yra dideli ištekliai reikalingi elektros, tai yra visiškai neapsimoka, tai manau, kad eis iki draudimų, plus yra ruošiamas visiškai tokios technologijos, kai to nereikės
Ir todėl būkite atsargus visi maineriai ir taip toliau. Šiuo metu manau, kad porą metų turit, galite vynioti pinigus tikrai, kodėl ne, tai yra nauda žmonėms, bet reikia pasiruošti. Matot, vėl aš kalbu 20 metų prieki. 20 metų prieki. O galim manyti čia dabar. Ir jūs pasirinkite, jūs trumpalaikiai ar ilgalaikiai? Aš ilgalaikis. Gal jūs trumpalaikiai? Tai ką man reikia dabar? Mašinos ant vasarą, merginas vežiuoti, be problemų. Bet aš jūs perspėjau. Aš jūs perspėjau. Siūlau geriau, kai maninat, kaupkite kapitalą ir investuokite į valiutas. Investuokite ne į tas, kurios greitai šaus, o tos, kurios palaikys valiutas į technologijas. Dabar kūrime patruputų kapsai, kūrime tas palaikymas, nes pati valiuta taip, yra du investicijų galimybės. Miningas tai darbas eilinis. Nu, jeigu jūs norite savo turėti darbą, nu, ten galima, aš turiu irgi draugų, kurie ten Ukraina, Rusija, kažkur turi, minina jiem, krenta ten ar eteris, nu, efyras, jo, ar bitkoinas, jie krenta, viskas ok, bet nu, jie žino tą perspektyvą, kad tai pasibaigs. Todėl yra du galimybių, nu, vis tik tai palėtėm tą tėmą, tai yra galima į pačią valiutą, sakykime, kaip jau auksą ir laukti, nes bitkoinas yra auksas. Ir galima investuoti į technologijas. Aš rinkčiausiu technologijas. Taip pat tas pats ICO, taip pačios valiutos, bet jis išleidžiamas tam, kad palaikyti tą technologiją. Tai yra, vat, technologija. Vat, Eteris, Safiras, jo, Vitaliko Butyrino, kur yra tau, kanadiečių dabar 30 milijardų antroje vietoje pagal kapitalizaciją, ne? Labai perspektyvi valiuta. Aš jau sakiau prieš dienas, kad ten auks. Nu, aš jos visų turiu. Nu, va, 840. Nu, bet čia yra... Nežinau, man tai sielos branda. Aš manau, kad tai tikrai reikalinga žmonėm ir tai bus tikrai, mes naudosime visą tą kriptovaliutą. Aš taip pat žinau, kad 2-3 metų valstybės jau reguliuos labai stipriai, kontroliuos ir bus viskas skaidrų matoma, nes vis tiek yra ir ten visi ir terorizmai ir taip toliau. Tikrai tai blokuos ir gerai. Aš norėčiau, kad tai būtų kontrolė. Po 2-3 metų bus vis sunkiau uždirbti ant to. Todėl aš manau, kad 18, nu, puikus metas investuoti į tai, bet ką rekomenduoju, nesimokinti nei iš vieno lietuvio. Čia tik mano nuomonė. Nors aš pažįstu ir yra kauniečių, ir vilniečių, ir aš pažįstu, kas faini, nemeloja, supranta, ką šneka, bet aš žiūriu toli. Aš ruošiu skris kitais metais į 4 konferencijos. Singapūras, Vokietija, New York'as, Kinija, susitikti, susipažinti su kriptovaliutų kūrėjais. Aš taip mastau. Todėl aš galiu prognozuoti. O viskas kita, kas taip nedaro arba tikisi, nežinokit, su kriptovaliuta yra 9% yra trumpalaikiai. Trumpalaikiai. Jie nori iššauti. Pririnkti ir iššauti. Nu, tai nesuprantat, ne? Todėl vėlgi, nu matot, man visada patinka būti dideliu žaidėju, man visada reikia mąstyti toliai, ne viskas pasiseka faktas, bet čia mano toks psichotipas, aš esu toks, ar aš save pats sukūriau, ar aš toks ten gimiau, ar aš ten reinkarnavau, nesvarbu, analizuokit draugai savę, mylėkit savę, supraskit savę, nepasiduokit, man irgi nepasiduokit. Evgenijus teisingai masto, nifiga aš neteisingai nemastau, jeigu jums netinkamas tas principas, ašgi sakau, aš nemoku mokintrim palaikį, aš nemoku jūsų, o dabar aš sugalvoju temą, išaus valiutą. Tą investuok, matai, dvigubai uždirbai, jėga. Ne. Man ne. Gal jums taip. Pasigirkite rezultatais. Kas hopa, hopa ir va. Ilgalaikiai. Nu, kas turi 10 milijonų? Kas turi 5? Visi protingi, bet neturi. Aš tyliu šis, kas vyksta. Todėl būkit budrus, rinkit informaciją, filtruokit informaciją, bendraukit su realiais žmonėmis, stebėkit jų gyvenimus. Tai dabar galim padaryti toje virtualioje erdvėje. Taip pat sakau, jūsų užduotis svarbiausia – būti laimingu. Kad būti laimingu, reikia būti realizuotu, tai yra turėti ką veikti, turiu būti sveiku ir turėti tą aplinką tinkamą, būti mylimu. Tai padarys jūs laimingus. Trys kojos, trys banginiai ir taip toliau. Suprantat? Realizacija, veikla, sveikas kūnas – ir meilė kitų. Nu, kiti ten sako seksas, ezoterika, ne, bet ne, meilė, kad jūs mylėtų, oho, čia reikia visko padaryti. Klientai tai čia ok, bet tai dar, kad šeima, jau trys dalykai, jie taip daro jūs laimingus. Yra daug instrumentų, bet jie priskiriami tenai. Pavyzdžiui, prie realizacijos, tai ten jau prognozė, tikslai, investicijos, jo, tom sfera laimingi, bet grįžtat namo ir nenorit grįžti namo. Būna, kad namie labai gera, fainai, bet bijoti darbą eiti. Tai va, trys temos. Pagalvokite apie tai.
Gerai, prieš kalėdą žinot, kitas metus pradėti, aš noriu ir kitaip pradėti. Kitaip, įdomiai, nu iš vis vėl sausės bus bomba, iš vis iš tikrųjų, įdomiai. Taigi, draugai, viskas, ačiū už jūsų dėmesį, dvi knygos padovanojau, tą pasakiau, viską pasakiau, viskas. Viskas, kaip visada paprastai, ačiū, kad buvot su manim, ačiū, kad buvot su Evgenijum, viskas jūsų rankose, niekada nesustokit. Ačiū, labanakt ir iki.